ir vis tik tai prieš miegą arba pradžiai dienos, kadangi jūs pamatysite šį video rytoj ryte, o rytoj aš filmuosiu irgi savo dieną ir pamatysite paryt. Taigi, diena į pabaigą, į pusėjus, daug visada įvykių, nuotykių, daug padaryta, nemažai išmokta, padaryta ir kažkas, kad gauti kažką, tai yra užsidirbta. Kiekvieną dieną pas mane susidaro iš 4 punktų, tai aš būtinai turiu kažką išmokti, būtinai turiu kažką padaryti, būtinai turiu kažką gauti ir būtinai turiu kažką sužinoti naujo. Aš laikausi tokio koncepcijos ir man tai labai padeda. Bet šiandien galvoju pusdienį apie vėlgi ne tai, kad galbūt žmonės nesupranta, bet mes mąstom labai trumpą regiškai. Tai yra, mes mąstom tokiu, čia man gerai, man smagu, arba ne, ir tada, jeigu man smagu, aš darysiu, jeigu man nesmagu, aš nedarysiu. Čia yra tas iš tos pusės, kad gyvenk čia ir dabar, bet tai neteisinga. Tiesiog aš paimsiu situaciją, kuri buvo šiandieną. Žmogus, kaip dauguma žmonių, jis daro kažkokius dalykus, jis mokinasi, jis lavina save ir pasiekoja to, jis gauna rezultatą. Kai jis gauna rezultatą, jis nustoja daryti tai, kas jį ir atvedė prie to rezultato. Tai mistika, kurią aš negaliu suvokti. Draugai, įsigilinkit, ką aš sakau. Mes darom kažką, kas atneša mums rezultatą. Mes gavę tą pasiekę, mes liovėmės tai daryti. Čia šita situacija buvo su žmogum, kuris turėjo blogus santykius, tai yra buvo skirybos. Jis pradėjo lavinti save, skaityti, kaip sukur gerus, gražius santykius. Ir dabar yra nauji santykiai ir sako, gerai, okei, man nereikia daugiau mokintis. Tai yra, bus tos pačios problemos. Mes negalime nustoti daryti, nes tai padeda mums. Tai veda mūsų priekį, suprantate, aš bandau paaiškinti kažkaip paprasčiau, nors iš tikrųjų viskas labai paprasta. Mes neturime liauti sportuoti, pavyzdžiui, jeigu mūsų kūnas gražus, mes turime tai tęsti. Jeigu mes laikomės mitybos kažkokio tai, kur jaučiamės dėl ko gerai, mes neturime sakyti, o aš taip, pas mane gražus kūnas, ar pas mane gera genetika, mes negalime to sakyti. Tas pas būtų juokinga, kad aš einu į mėnesį į darbą, kiekvieną dieną dirbu, gaunu galiu mėnesio atlyginimus, o, gerai, galiu neiti. Paskui po mėnesio aš tikiuosi, kad aš gausiu tą atlyginimą, bet to nėra. Bet matot, mėnesis trumpas laikas. O santykiai, tarkim santykiai, aš nuo to pradėjau, kad tai yra, jūs gausit gražą po 5 metų, po 10, tai bus skirybos, tai bus konfliktai, tai bus pykčiai, tai bus išdavystės. Taip pat finansinės srityje, visose srityse, su kūnu, mes galvojam, o pas mane gera genetika, aš ten kūdas, galiu valgyti bet ką, ir ką mes matom po to, kaip 30-40 metų ateina, oho, kai reikia tada prakaituoti, kad šiek tiek numestų svorio, arba pasijaus geriau, draugai. Nedarykite. Čia, aišku, situacija yra, kai žmogus įsigijo mano mokymus, vyko kažkoks pokytis santykis ir sako, man nebereikia, man dabar reikia ten vestuvių. Bet ką svarbiau, 3 kg saloto, mišrainės ar mokymai, kurie žmogus atitinkamai, jeigu jis dabar kūrė naujus santykius, aiškis, jis kažką teisingai darė, lavino save. Nekalbu apie mano mokymus, nesvarbu, bet ką, nemeskite kelio dėl tai kelio, draugai. Toks palinkėjimas pas mane vakare, pas jūs ryte. Pagalvokite, ką jūs savo gyvenime nustojate daryti, kas vedė jūs prie gėrio, kas davė jums naudos. Pradėkite vėl tą daryti, arba pradėkite kažką naujo daryti, kas atves jūs ten, kur jūs norite atsidurti. Taigi, sakau labanakt ir labas rytas. Taigi, pasimatysime kitą dieną. Iki.